Intensyviai ruošiamasi 2024 metų sausio 8-14 dienomis Kūne vyksiančiam Europos dailiojo čiuožimo čempionatui. Tai pirmas toks dailiojo čiuožimo renginys Lietuvos istorijoje. Paskelbta čempionato globėja, ją tapti sutiko Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen. Jai įteiktas simbolinis pirmasis čempionato bilietas. Tarptautinė čiuožimo sąjunga yra priėmusi griežtą sprendimą. Rusijos ir Baltarusijos atstovai čempionate nedalyvaus. Čempionatui skirtas biudžetas maždaug 1,5 milijono eurų, o Lietuvos čiuožimo federacijos prezidentas teigia, kad galbūt pavyks įtilpti ir į mažesnius skaičius. Jis taip pat pabrėžė, kad bilietų kainos bus prieinamos svyruos tarp 10 ir 60 eurų. Mes matom, koks susidomėjimas yra. Tiesioginės transliacijos vyks į Jungtinės Amerikos valstijas, tai yra ir didžiausi jų kanalai, kurie rodo net Europos čempionatą, kaip nebūtų keista, atrodo, tai nėra pasaulio čempionatas ar 4 kontinentai, bet vat, kertinis taškas, Japonija, šalis, įsivystymo lygį, suprantame, kuriame taške yra, ir kad toks žiūrimumas, tiek milijonų žiūrovų, netgi nepatogių laikų kelias ir žiūri Europos čempionatą, tai yra... Na, didžiulis postumis Kaunui. Iš tiesų labai labai džiaugiuosi, kad Lietuvoje vyks tokio rango varžybos. Pastaraisiais metais Lietuva organizuoja daug tarptautinių renginių, svarbiausių tarptautinių renginių. Mes nebesivaržome B, C lygoje, bet tikrai esame tarp tų šalių, kurioms patiki tarptautinės organizacijos pačius svarbiausius renginius.